his head about the bed. Bed, bed, bed. Bed's a winner. Well, a bed, bed, bed. Bed is a winner. Well, a bed, bed, bed. Hey, Mr. Tambourine Man, play a song. Ne viskas, aš jau... Pilkionių ir Dzilbum brūkšnys Gintas Unguraitis. O kas centre? Virgonis. Virgoidas. Keptas sūris. Kodėl tokiu pavadinimu? Čia mes irgi iš Vidzgirio, iš Madrido Hebrytė. Norim įsiamžinti. Ar Madrido Real? Madrido gal Šikučių prospekt. Šikučių prospekt. Biškai skiriasi. Aš sakydavo iš Šikučių. Gerai. Ir ką jūs čia darysi dabar? Turbūt laužo kaip ne? Drums keep pounding a rhythm to the brain. La-da-da-da-dee. La-da-da-da-da. Charleston was once the rage, history has turned a page, the miniskirts, the current thing, Tai tu su Vytu Kunčiu nagrinuoji klasėje mokysi. Nuvalgykit padariau, nuvalgykit. Viktoras Jankus, jo. Žiūlė, trakimas. Jūsų klasės stambėme. Nu, trakimas ir Stanionis atėjo į mūsų klasę. Nu, gerai, ate. Perskėlė. Jūs visi norėjo. Labai, aš irgi pas tai Klimatovą jūsų auklėtoje prašiau. Leiskit, sakau, nes ten buvo, tai tik tai, nu, ponų vaikai, žinai. O aš tai buvau liaudės priešos, nu, žinai, tai mane iš karto atsijojo. O tai tu, Mindaugai, buvai ponų vaikas? Ne, ne, ne tame reikalas, aš mokinausi nuo penktos klasės, panašiai, o skaldė gal dešimtoj klasėje. Taip, jo, dešimtoj vienuotoj. O tai supranti, tai va dėl to. O taip, tai, ne, mūsų klasė iš vis buvo šunybių pilna. Šunybių pilna, teisingai. Taip, ten Pranevičius, Strazdas, kaip pamenu. Ir Pranevičius tas pats? Jo, tie mūdytojai. Vidmantas. Mes dirbam kartu per dėjį. Korevaitė, Korevos dukra. Korevaitė. Tai jau jos nėra? Nėra, na. Šunybės, Korevaitė. Bėgdavo iš pamokų, tik Korevo dukra. Tai dar Daraškevičių, tai nebuvo. Tai direktoriaus dukra. Ir netoli nubėgdavo. Daraškevičiūtė, tai ne Damkienė dabar? Damkienė. Tai va, Fantomasas dar pasakojo apie mūsų maudynės ankstyvas duobė. Bet irgi tu prisimeni, kai mes pležė, per gegužės pirmą. Miesto pležė. Miesto pležė. Ir plaukiam iki tilto. Ant srovukės. Ant srovukės. Jo, jo, jo. Ir dar buvo ledė. Taip, taip. Bet labai tokia savita diena, kiek dabar pamenu. Bet taip, aš matau. Taip, taip. Ir šita, nu, ir tokia surūgus, tokia, pirmą kartą man tokia pasitaikiau, taip surūgus. Gal pavargus tiesiog buvo. Nu, bet taip griežtai kalbėjęs viską. Pasižiūrėti, pasas. Kai tu daug lengva pasas, na. Ir čia va jisai gimęs į... Sakykim, 1863 metais. Va čia va yra pažyma, kur Pilkonis Juozas sūnus, 3 metų. Tai Mindaugai, šitos monetos, kurią mes dabar matom. Čia va Vytauto laikų šita moneta yra. Ir čia dabar jau išleista jinai kaip komplektė, žinai, Lietuvos didžiosios kunigaikštystės. Į monetų komplektas, į vėžio apimtos. Į obelis yra vėžio apimtos. Kiek kainavo doleriais?
Ką? 150 kronų? Krona kiek? Aš sendaikčiuose radau jį. Man tai čia kažkaip tai toksai juokinga. Ne, čia jisai kaip impresionistų maždaug stilium. Noriu pasakysiu. Nu, tegu kabo. Tai aš jo perduot ir nesiruošiu. Bet garbės nedaro šitie mano. Čia yra tokis. Man irgi vat toks muilo opera. Nu, čia nuo tos damas, aš ne, iš tos pusės. Ne, tai tik tai iš vieno, no. Tai pagal tą. The beat goes on. Drums keep pounding a rhythm to the brain. La-da-da-da-dee. La-da-da-da-da. The grocery store, the supermarket.